Pradėję kelionę įveikėm pirmus 100 km ir pirmoji stotelė buvo Europos geografinis centras Molėtų rajone. Prieš pradedant kelionę nežinom, ko tikėtis iš mažų miestų, bet tikrai nebuvo Lietuvoje nei vieno miestelio, kuris nuvylė. Ir pirmasis miestelis Molėtai tikrai pasiūlė šunių spotų. Man baisiai įdomu pažiūrėti, kaip dabar atrodo. Po daug metų. Ir kaip atrodo? Kitaip? Labai gražiai. Iš to Molėtus iššavom po porą triukų, porą bananų ir lekiam į Uteną. Tomas už vairo mūsų šefas. Utena mus pasitiko nemažai jaunimo, rašiau į Facebooką, kur esat, laukiam jūsų, ir Utenoj buvo labai įdomi reiso trasa, jinai senai pastatyta, daug vaikai prašė iš manęs fleiro, tai saltos per petį. Aš tripo nepradėjau kartu su visais, dėl to, kad tuo metu, kai visi keliavo, aš dar atskirinėjau savo bakalauro darbą. Ir man pavyko atvažiuoti tik tai į Panevėžį, kas buvo antrą dieną jau. Ir atvykome į vieną iš pirmų spotų, kuriame bandėme sugalvoti, ką daryti. Tai aš sumašiau vieną lainą. Čia varau iš čia, ne? Čia dedu čia koją. Tu turi visą laiką sutarti su filmeriu ir atrasti tos kampus, kur geriausiai atrodys tas triukas. Rail ride, double pack, easy ride. Gilės jūrų ežiai, vienaragiai nugirdo dainą iš dangaus. Keturis ilgus metus buvau išėjęs. Keturis ilgus metus blaškė vėjas. Kai galų gale sugrįžau, manęs nieks nepažino. Keturis ilgus metus, keturis ilgus metus, keturis ilgus
scena. Važiuojant iš Panevėžio link Radviliškio, link Šiaulių, aš asmeniškai jaučiu gražiausią golden hour visam gyvenime, kai saulė leidžiasi ir lieka labai nedaug iki nusileidimo ir viskas nusidažo auksinė spalva. Bevažiuojant laukose radom didžiulę šieno kupetą, kur tikrai visi jaučiu pirmą kartą gyvenime tokį didelę matėm. Jo, galim kaip palučiu palučiukai. Super būt. Persigas švelnio žvelgsio važiuoja žalia gamta. Nepaisant šalčio naktį, nebijojom maudytis ežere ir džiaugtis atvira gamta. Šiauliuose mus pasitiko legendinis raideris Kobra, aprodė miestą, miesto centrą ir nuvežė į reis trasą. Pavažinėjom reis trasoj, ką pirmą kartą dariau savo gyvenime ir tikrai supratau, kad reis yra labai fizinės ištvermės reikalaujantis sportas. Šiaip labai smagu, kad viso tripo metu besistengiant daryti triukus labai iš visų palaikymas tikrai motyvuoja daryti vos net ne dėl savęs, bet dėl draugų padaryti tą triuką. Eis, Saime. Eis, tačiau Saime, eis. Nes aš jaučiu, kai dabar užsimetu, kad man metai į kairę pusę. Eis. Šiauliuose prie mūsų prisijungia Tautvydas. Ten pamačiau tobulą benką ir eilą, kur galima perfekt daryti barspiną per jį. Ir nieko per daug negalvojęs, iškart sakau, filmuojam, darysiu ir nufilmavau pirmą kelionės klipsą. Ką sakiau? Be raidinimo mes dar turėjom daug kitokių darbų. Užrakint kemperį, prirakint dviračius, sukurt laužą, supjaustyt bulves. Ir buvo labai malonu stebėti, kaip
Kiekvienas be jokio prašymo susiranda, ką atlikti ir ką padaryti. Tripo eigoje tai pasidarė tarsi buvimas kartu su šeima. Išsaugos galvūkių molis, šventą vietą, kur tu stovi. Dar backflipą. Išsisklaido pavėjai, nebešilta ir nešalta, neliūdna. Šiaip sau liktų sodas, keliai ir kūdra, liktų lieptas, jei ir išeičiau. Tik lakiuotų ištartas žodis. Telšiai buvo pirma mano rimta filmavimo diena ir pirma rimta diena su komanda. Atvykom visų pirma į Telšių skateparką, ten mus pasitiko gausus būrys jaunimo. Kur mes esam? Telšia! Kažkuris pradės tik palengva. Nusišypsos ir greitai lūpomis. Nusišypsos ir greitai lūpomis. Kiaušai Telšius. Telšiuose buvo tikriausiai sunkiausias mano triukas per visą tripą. Ta prasme, aš ten užtrukau gal 1,5 valandos ar 2, tai tu non-stop bandai padaryti tą triuką. Iš tikrųjų, iš pirmų kartų jau beveik buvau padaręs, bet stipriai nugriuvau. Ir savaime atsirado tokia baimė, kur turėjai su ją kovoti per tą laiką. Tai padarė šitą triuką, tikrai daugiau nieko nebefilmavau tą dieną, nes visos jėgos buvo išsekiusios. Nukritęs tik tai jaučiau, kad žiauriai skauda kelį. Iš karto, aišku, mano komandos draugai priėjo prie manęs ir tada Jonikas sako: Skipinam? Ne, reikia nulendinti. Mokyklos teritorijų negali. Be konfliktų.
Po keistos nakvynės prie greitkelio, iškart pajudėjom į Palangą, truputį atsipalaiduot. Jo, Palangoj džiaugiamės tiesiog laisvalaikiu ir buvo nufilmuotas tik vienas triukas. Tam prireikė visos beveik komandos pagalbos, dėl to, kad spotas buvo apaugęs krūmais ir reikėjo juos draugiškai užlenkti. Ką tu darai, Karoli? Man čia sakė daryti. Sako, vėjas pučia tik todėl, kad linguoja medžių šakos. Sako, jūros sūras tik todėl, kad žuvys surys. Sako, lietus lyja tik todėl, kad prie valų varlės kurkia. Ką gali žinot, kad tai tiesa? Ar apgavo vėl? Ar apgavo vėl? Ar apgavo vėl? Kiek esu keliavęs po pasaulį, niekur neradau tokio gero turėklo kaip Kretingoj, kas yra keista. Įsibėgėjimas, neaukštas status ir su tučiu bandėm padaryti triukus, kurių dar patys nesam padarę. Deja, iš gretimo pastato buvo nepatenkintų žmonių, kurie iškvietė mums policiją ir teko atsisakyti savo triukų ir judėti link kito miesto. Gimiau ir augau Klaipėdoje, todėl buvo itin smagu pamatyti, kaip kiti iš kitų miestų atvažiavę raideriai važinėja ir savai pritaiko savo stilių, savo mokamus triukus Klaipėdos spotuose.
buvo vienas wallride'as iš Benko, kurį visą gyvenimą norėjau nufilmuoti, padaryti ir vat būtent labai laiku atvažiavom, padariau dėl to, kad gal savaitės bėgyje tą pastatą, ant kurio tas wallride'as buvo nugriovę ir dabar jo nebėra, tai vat tie klipsai, ką nufilmavom tenai tuo metu, tai buvo patys paskutiniai klipsai tam spote. Aš labai svarbiau kažkaip. Negalima aš. Važiavam kemperiu visą laiką dairėmės visas pusės, žiūrėjom kažkokių ypatingų vietų. Taip, akies krašteliu užmačiau kažkokį didelį cemento kalną. Ir sakau, stam, varom žiūrėti ir ten buvo. Apžiūrėję Šilutės architektūrą ir pastatus, nusprendėme, kad reikėtų nuskubėti prie marių ir pagauti saulę. Tai buvo likusios kokios 20 minučių, todėl teko spausti greičio pedalą ir nuskubėti ant kuo greičiau. Jaučiuosi kaip sulėtintam kine. Skubu, bet viskas plaukia pro mane. Ir horizontas tolyje blankus. Ilgai dar bėgsiu, kol šalia jis bus. Tai buvo apleista betono gamykla. Kažkur tamsoj, kažin kokioj erdvėj. Distancija, kurią turiu įveikti. Kartais net pats nesupranti, ar tu gali padaryti ir draugelis tau sako, davai, daryk, padarysi. Ir tas draugų palaikymas tikrai kelia tavo važinėjimo lygį į kitą lygį. Your secrets safe from the outside world. Keep your secrets with you, my love. Keep your secrets safe from the outside world. Keep your secrets with you, my love.
buvo tikrai nerealu, jiems lūžo net pedalas, sprogo padanga, bet jis išsilaikė ant dviračio. Šilutėj radom tikrai vieną žiauriausių spotų, kokiuose iš viso esu buvęs per gyvenimą. Radom jį išvakarėse ir aš tik pamatęs tą didžiulį banką pagalvojau, kad noriu padaryti nuo jo barspiną. Ką aš jau galiu daryti, tai barspinus. Galvoju, tikrai padarysiu. Ir visą dieną raidinom, atėjo jau laikas daryti barspiną. Galvoju, reikia iš pradžių nušokti nuo to banko milžiniško. Šokau pirmą kartą ir net nepajaučiau, kaip nuslydo pedalai. Atsistojau, galvoju, negali būti. Nejaugi negaliu net nušokti nuo šito milžiniško dalyko. Galvoju, reikia dar kartą bandyti. Dar liko filmavimo, negaliu taip aukoti savo kūno, tai teko atsisakyti šito triuko. Kitą dieną visi darė mankštą. Aš, kadangi nukritau nuo 17 laiptų porą kartų, tai sunkiai galėjau pajudėti, iš tikrųjų sunkiai įsivaizdavau, kaip reikės raidinti. Bet kai nuvažiavom į Marijampolę, kažkaip nusprendžiau ignoruoti visą tą skausmą ir nepatogumą ir toliau raidint. Ir šiek tiek apšilęs, paraidinęs, pajaučiau vėl savo kūną ir viskas buvo puiku.
mano vaikeliai užaugs ir išskrys. Lakštingalėlė, ko nečiulbi, ko negėdi, lakštingalėlė, ko nečiulbi, ko negėdi, lakštingalėlė, ko nečiulbi, ko negėdi, lakštingalėlė, ko nečiulbi, ko negėdi. Mano vaikeliai užaugs, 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 mano vaikeliai užaugs ir išskrys. Man labai patiko raidinti Druskininkuose, nes iš tikrųjų jautis labai geras vaibas ten ir žmonės visi jaučiasi, kad atvažiavę į kurortą ir atsipalaidavę. Niekas neturėjo jokių negatyvių minčių dėl to, ką mes darom. Kelionė eina į pabaigą ir paskutinė stotelė Druskininkai, tai tikrai norėjau ką nors padaryti. Paskutinis spotas. Paskutinė diena, tai visi stengiamės įkalt kuo daugiau gerų triukų. Šiąnakt miestą delčia, rašo klaidingai, rodosi tai iš čia, vietoje diktai, jau beveik nebalsu, tyla praskyręs, taip toli nuo visų, tarsi numiręs, štai kažkas negražus. Karoli, kas yra? Kas mano, taip ir tu tam laike, gramą surado, tarsi scenos dėžiai, kyšančios vinys, tavo sielos tušiai, miestas naktinis, cigaretės migla. Kamera įjungta, išjungta. Kaip suprasti? Klausiu, ar įjungta, ar išjungta. Įjungta, filmuoju iš jūs. Nu, tai išjungti tada. O ko aš negaliu sufilmuoti? O mes dabar tai vieši asmenys, kamerą užsukam. Aš turiu teisę filmuoti. Neturi teisę. Aš visai viešai vietoj, jis dirba viešą darbą. Tai važiuosim į komisariatą tada. Nu dabar pažiūrėjai dabar tai į tą, kas padaryta tenai ir kas tos ar ne? Eisim pažiūrėti, peržiūrėsim kamerą ir pažiūrėsim, kas ką daro. Gerai, galim pažiūrėti. Tai gerai. Gali atvykęs, tai mes išvažiuojam, tikrai. Visą naktį jėri varpo dūžiai, skaudus dūžiai, aidi ausyse. Visą naktį ilgą tamsią
naktį. Vėjui šniokščiant liepų šakose. O ryte nutilo tavo žingsniai, lyg akis atvėriau langinės. Pamačiau aš savo liūdną saulę, kaip ir tu į tolo nuo manęs. O ryte nutilo tavo žingsniai, lyg akis atvėriau langinės. Keliaujant aplink Lietuvą, pamačiau, kiek daug Lietuvoje yra BMX-erių. Ir jaunų BMX-erių, motyvuotų. Ir iš tikrųjų buvo labai džiugu, kad taip visi mus palaikė ir kad iš vis atvažiavo su mumis susitikti. Visą naktį man girdėjo žingsniai. Tavo žingsniai. Ačiū, Rokai. Vedasi mūsų į komisariatą, didžiausius nusikaltėlius, nes Marijampolėje jokių vagių nieko nėra, tai nėra ką veikti. Gražus miestas. Svajūnai, kelintą kartą policininkai komisariatą vedasi? Gal turbūt. Trečią.